Europos savanorių tarnybos projekto koordinatorė. Lietuvos Caritas priima Europos savanorių tarnybos savanorius jau nuo 2002 metų. Ir iš tikrųjų turėjome nemažą savanorių. Šiame turime 8 savanorių grupę. Jie yra iš Vokietijos, iš Anglijos, iš Moldovos. Šiais metais dar tikimės turėti savanorių iš Prancūzijos, iš Ispanijos, taip pat iš Gruzijos. Jie turi puikią galimybę dirbti socialiniuose projektuose, o mes turime puikią galimybę priimti įvairių tautybių žmonės, kurie įneša į mūsų organizaciją naujų vėjų, įneša naujų kultūrų supratimą ir tiesiog vyksta abipusiai mainai. Savanoriai, dirbdami Lietuvos Karite, iš tikrųjų turi labai tokią įvairialypę programą. Mes jiems organizuojame visų pirma lietuvių kalbos kursus, kurie dažniausiai vyksta 4 mėnesius ir jie gauna pagrindus lietuvių kalbos. Ir neretas savanoris metų pabaigoje visai neblogai kalba lietuviškai. Taip pat savanoriams yra kartą per mėnesį teikiamos supervizijos, kurių metu savanorių grupė aptarinėja iškilusias problemas, dalinasi savo patirtimi darbe projektuose, taip pat įvairius džiaugsmus, pasisekimus taip pat aptarė grupėje ir tas iš tikrųjų labai vienyje savanorius. Dailės terapijos metu savanoriai irgi paišo apie savo jausmus, apie savo patiriamus išgyvenimus čia Lietuvoje. Po to jų darbai yra aptariami ir grupės nariai padeda vieni kitiems tiesiog spręsti būtent šitai problemas. Taip pat rengiame savanoriams nacionalinių valgių vakarėlius. Na ir žinoma, įvairiausios kelionės kartą per mėnesį dažniausiai vykstame į įvairias Lietuvos vietas, susipažįstama su Lietuvos gamta, su Lietuvos istoriniais paminklais. Europos savanorių tarnyba, manau, yra puiki galimybė jauniems žmonėms atrasti save. Savanoriaudami metus ar šiek tiek trumpiau, jie labai dažnai subręsta, supranta, ko jie nori gyvenime. Kviečiame savanorius atvykti į Lietuvos Caritą, savanoriauti Lietuvos Caritas projektuose ir dalinti savo patirtimi, įgyti naujos patirties ir susipažinti su gražia lietuvių kultūra.